Sveiki, mėlyje žiūrovai, po labai labai ilgos pertraukos Docentą grįžo video bloginimą. Tai čia šiek tiek naujas nikas, jį po to atsistatysiu senąjį. Taigi šito video blogą skiriu savo senam draugui Emti vėl su naujų nikų vėl, kaip čia Vim, ai dai. Nes jis čia mane prikalbino daryti šitą naują video blogą. Taigi, kol aš bėgsiu iki savo reikalingos vietos, parodysiu savo naujus statusus ir taip toliau. Taigi, ką pakėliau? Tik viską pakėliau nuo paskutinio karto. Bet labiausiai džiaugiuosi 8.9 dungeoneringo, 8.5 prairio, bet čia, žinot, chuinė visiška. Gerai, jis net nesizduot, bet pradėjau po šitiek daryti kvestus. Matot, jau 9.3 kvesponsai. Da, kvestus pradėjau daryti, nes man reikia to kursės praėrio. Dar turiu vieną gerą challenge pagaliau normalų, monkfish. Čia, kruočiu, monkfishų nedarau, nes tingi kvestus padarytos kažkokius swamps, chujam, nežinau pats. Praėriai tie patys, netgi pėti nepadaręs. Lamyrys, aš tą žinau, kad čia. Turiu 20 rune coinsų. Ai, jei norit pašnekėt ar šiaip ten pabendraut su žmonėm, tai teikit į Heimis LT chatą. Vakarai čia būna ganėtinai daug žmonių. Vieną kartą mačiau netgi 28 salainę. Reklano neturiu. Jei turit kokį gerą pasiūlymą, pakvieskit. Aha. Emotės, kai visą laiką tas pats gaidys. Neturiu nei vienos, nes labai ilgai nežaidęs, tai chuinė. Melodijų, kaip matot, normaliai atsidarė. Nuotepedė. Jas laika, viskas tvarkingai, gražiai surašyta. Tai va, kaip matot, pradėjau čia vakar šitos visus kvestus padariau. Tai čia man dar liko. O, tu kūro, kiek man daug čia liko. Bet aš užsiknysiu, bet bent jau būsiu laimingas su nauju praėriu. O tada man reikės pakelti čia 95, iš kur man tiek, blėt, pinigų išpisį turiu šitam maiše kažkokiam 16,5 milijono Fury ir Dragon Death. Karočiu, ten parodysiu kokius šūdus aš turiu, nu tai man viskas įskris vėliau pam praėriu, blėt, galėčiau į solo banus Sara ir hujara. Va, dabar mano kitas čia mėnesinis challenge'is bus kaip nors pasikelt su pėstu 7 gylite. Kaip nors, nes išduoju kaip, bet reikia. Pasdama man. Kaip matė, dar smitingas 8.2 pakilo. Čia magija nuo 9, ar tai 8 kažkelių kelių ir kročia pasikėlė man dar smitingas. Aš atėjau daryti mano tų, kaip ten, slayer čia yra asiskaičių bletarius. Karo čia slayer to šūdo, bet man reikia nužudyti tuos pydorus. Devil dustų. Karo čia prodys banga. Kaip mato, čia yra krūva chlamo. Čia iš questų. Uuuu, šitas geras daiktas. Gerai, čia žiūrim. Krūva chlamo, amuletų krūva, šitos, blėt, nežinau, reikia kažkur išnaudot magijų, variausių čia, irgi, kročiu, krūva chlamo, po to, kai visą laiką nesusidėliojęs, belė, kaip viskas šmėtis, po to ieško pusvalandį fūdo, beveik nebeliko, sumoningui, čia ar mus jau išnaudojęs, nes kelius, prieš 2 dienas, man atrodo, ar tai prieš 3 sumoningą kėliau, kad pakelt savo 100 tramp 4 kombatą ir BB vis tiek man nepakėlo. Taigi, bro, kaip čia, bro tipet boltų trištukas hand cannon, kaip čia, karočia, tas aura gana merdi, kaip čia, kurva, gana dermik, vo. Helmas, ar kas čia, kročio, chaotic, crossbow, vava, gravity rapper, tie royal, huyorial, kažkokie, tas polimorio stafas, kročio, tas ringas, einu nachutis pudinimais, nu, kročio, matot, kruo chlamo, kas čia dar rapper, fury, šitas
Speeder, shit. Mano vakarykščio tasko lotas, nu neskaitant trų neitimų, kuriuos aš vietą iškart salčinu, kad nereikėtų man ten reikalo naudot savo inventoriaus, tai čia pas tuos Growth Worms, ar kaip ten tipo tas naujas slayeris, tai kur čia kur galima tą naują kažkokį drakoną susirasti. Tai jūs iš karto įdarysit, pasimkite fire runų, natūra runų ir vietą gali talčinti ir daugiau gasti negu pardavę GR sutaupysite savo inventoriaus vietos. Taigi aš dabar čia greit pasimsiu savo runas. Pasiemam savo runas. Runes visis turėsiu. Iš jų padarysiu fire runų. Jei. Nežinau ką aš kalbėsiu. Jei. Greičiau. Atsiprašau, užkyla, galvoju, ką šnekėt. Dar galvoju. Chaosu, nes pasiėmėm chaos ir rūdį. Kiek gausiu chaos? 5. O, tu ku. Eik tu, na. Aš nesitikėjau tiek daug daug. Gerai. Imam šitų. Pasimsim šitų. Jei gerai žinau, tai jie yra šitie tie pydarai, kaip ten. Das Devils. Yra pederastai, kaip čia pasakius. Šmylę daužavo. Pagaliau dastupėjau. Gerai, viską užturiu. Šitų pašai dedam banką. Pasiėmėm savo kurafijų. Aha. Aha. Man dabar reikia potų. Potai. Kaip visą laiką praėjo ir potų. Praėjo ir potų pašai. Man dabar du įpišam gražus praėjo ir potus. Suka vėl pamiršau nusipirkt slayeringą. Aš čia gal jau 8 daską pamirštu nusipirkt su šita slayeringą. Kodėl aš toks durnas? Gerai, vieną super pajų iš šitų papajų. Taigi balet. Pamiršau savo bungiperį. A dabar galiu eiti. Dabar stiprus būsiu. Manęs niekas nenužudys. Aš čia randuos knife ar kaip ten. Kuro čia iš varoko matėt kaip ten bėgt. Specialiai dėl to pradėjau video, kas nežino ir kam reikia. Dabar bėgsiu Slayer Towerį. Ten žudysiu 2 devilius. Aš jau turiu 200 kažkiek. 210. Čia vakar tą ko kažkokį kaip ten ko op darim su žmogum, tai tas debilas baigė tas, kur nubėgo man tuos devilus pasiėmė kurva. Poko laimingas, aš nereikėjo man pačiam bėgiot, bet iš tikrųjų tai bilas aš pats nubėgau, bļet, žiūriu, va, tas, kas jau man jau paimtas. Kitaip sakant, pradėjau kurva keiktis. Kai visą laiką neiškentėjau. Ir matot, reikia 61 gildžio. Padarom super pai, babam. Ir valierka. Tadang. Na. Dabar reikia rast du devilius, nes aš nesuzduoju, kur čia yra. Blet, jeigu net čia jau nėra, tai kur aš pasikarsiu? Man atrodo, aš kadaise jau čia mačiau. Kadaise. Žiūrim. Šitie lopai. Mirsi kūro, atsiknis, blet. Čia mane užsiušink. Gerai, nekromanceriai. Ei, kur tu devil? Da to kūro negičių nėra, blet. Eik to peskačių. Gerai, karočiau, po kol kas tada video reikia susirast, kur tie lochai yra. Teoriai. Taigi, gražiau, debilas, blėt, reikia eiti į bildą, kurą per supistus mūsų per skaipus, kur aš žaisdavau, rodydavo kurą, kad blėt, yra čia dabar pro naują bėgti man. Suka, kitaip pasakys. Links man, blėt, dabar pasijaučiu dar didesnių debilų, kurva. Nu, čia pirmą kartą aš tos dis devils gaunu, tai kurą nežinau, kur bėgs. Bet tai kurva, pydarai, kaip pamačiau pagal video, reikia daugiau prie ir potų pasimt. Dar viena papildoma bunypa.
Aš vis tiek muzikos pasileisiu, kad blet man netaip nuobodu būtų ir manęs nervas taip žiauriai neimtų. Nes aš šiaip blet vėl dėl visus išdaužysiu, ateisiu vieną plekšt, vieną, kitą trečiam, ketvirtam ir jie mane už... Galiausiai patys uždaužys, o sėdėsiu, verksiu, blet netekęs savo visų daiktų. Va kai šiais laikais būna. Vadini kietą, miršti, blet, ir po to verki kampelį. Jau nežinau žodžių. Tiesiog man patinka šita daina labai. Oh yeah, matau, ką žudysiu. Gerai, einam atgal, nes nesivaizduoju, kur man bėgti. Aš žinau, žmonės, man stogas važiuoja. Tiesiog labai senai video blogą darys. Pašol, nahu, suka iš čia, aš tau tai duosiu, blė. Kažkur čia... O, vilnas, kažkas ten. Kažkur man reikia bėgti čia. Taip, varyk vidun. Gerai. Man atrodo, man reikia bėgti čia. Taip. Skeletonai. Ui, tie mumiai. Jie tu kūro nesumuštam žiauriai. Blet, kur aš čia patekau? Ką jūs čia norit iš manęs? Tik trenk man, tik trenk tam. Aš tau blet atgal duosiu toj. Šitą aš noriu vepą. Fu, nemuša. Gerai, man reikia ajo, tuoj mat kaip aš praklysinau. Gerai. Tarkim, bėgam atgal. Tarkim. Ne tarkim, bet bėgam atgal. Aš iš čia pušlo, pušlo nachui suka. Eikš, škots. Aš ties nebemyliu. Nepatinki man. Ir tu pašalna. Bandom eiti čia. Jei. Einam. Einam, pasakiau. Ten yra praėjimas? Nu, data kūro. Kaip aš tų tunelių nemėgstu. Blet, pasiklyst galima. What the fuck is this, blet? Kūro nesimuš, blet. Aš tavęs taigi nepaliečiau. Pašau tu nachui. Teleportik mane ten. Ekšik, duchas. Sakau, nesimuš, blet. Jop, tvoji šumats, blet. Piskoži, karvė. Piskoži. Atsipisi, suka. Jei, turiu 200 telefone. Ką? Dėl kur nutelinu. Karoče, filmuosi, kaip, blet, pateks už tą su šitą vietą. Patekau, blet, pagaliau. Tai gerai, kai matau, video labai ilgai užsitęsė, tai čia porą pizdukų užmušiu. Kažką nors dar taip grand gratuką pašnekės ir reikės išimti video. Nes nemanau, kad jums čia norėsis taip ilgai, blet, žiūrėt, ką aš nesąmonę šneku. Žiūrėkit, pyst, pyst. Tai, karoče, aš tik šiaip parodysiu, kiek XP duoda, karoče, viens į... Jo, kaip dabėgt, aš jums parodysiu, kad nu nachui. Tiesiog pasipisau, taip pat ir davė 105 XP. Ačiū mielieji žiūrovai, kad žiūrėjote. Aš jus myliu, te, man skambina gerai.